Sveiki, jūs turbūt girdėjote jau, ne, kada sako 4 ketvirtinių metras, 3 ketvirtinių. Ir turbūt žinote iš mokyklos laikų, kad tai kažkas surišta su ritmu, su kažkokiom dalim, titatu, tutu. Bet šiek tiek konkretizuom, kad jums būtų aiškiau ir pasimokysim. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Taigi 4 ketvirtinių metras tai jau yra pasakoma pačiame žodėje 4 ketvirtinės. Tai yra 4 dalys. 1, 2, 3, 4. Ir jos kartojasi vėl iš pradžių. 1, 2, 3, 4. Tai jeigu aš gročiau akordų, groju 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bet taip groti šiek tiek nuobodoka ir neišraiškinga. Tai ką aš galiu padaryti? Paprastai. Ne, pavyzdžiui, pirmą dalį aš ją pasmulkinu. Ne? Vietoj vienos padarau dvi greitesnės. Aštuntinės natas ta ta tam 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 ta ta tam tam tam, ar ne? Ir darau. Jau truputį įdomiau. Taip pat aš galiu antrą dalį pasmulkinti, ar ne? Tam ta ta tam tam, dvi aštuntinės. Tam. Tą patį padaryti su trečia dalim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arba su ketvirta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Galiu pasmulkinti bet kurią dalį iš keturių. Bet vis tiek sutelpu į tuos pačius rėmus. Šitą žinodamas ir grodamas kažkokias dainas, aš galiu įvairiau padaryti. Pavyzdžiui, kiekvieną akordą pagrot smulkindamas kitą dalį. Ir tai bus gražiau. Pavyzdžiui, pasimu akordus tuos pačius G, EM, AM ir D. Ir kiekvieną akordą aš pasmulkysiu ant G pirmą dalį, greičiau sugrosiu, ant E antrą, ant AM trečią ir ant D ketvirtą. Ir gausis 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ir jeigu jūs klausytumėte šitą junginį, kaip aš groju paprastai, tai net nelabai atkreiptume dėmesį. Nu, kažkas yra, kažkas greičiau, kažkas trumpiau. Bet smegenys visą tai fiksuoja ir jos gauna daugiau peno mąstymų, nes jos ieško dėsningumų sprendimų ir jūs užkabinate labiau klausytoją ir patį save. Grodami įvairesnį ritmą, nes duodate daugiau peno mūsų smegenim, o jos mėgsta naują įdomią informaciją. Taigi, taip labai paprastai, kad jūs suprastumėt, kas yra 4 ketvirtinės, 4 dalys, ir mes jas galime įvairiai varijuoti. Mes jas galim stambinti, galim smulkinti, galim perpinti vieną su kita. Jeigu jums bus įdomi šita tema, ir surinksim bent kokių 25 laikus apačioje paspausite, tai padarysiu pratesimą video, kur pasimokysime dar įvairiau, ką galima daryti su tuo dalim, kad tą 4 ketvirtinių metrą panaudoti įdomiau, gražiau ir įvairiau.